Sveiki atvykę į Pakistaną. Keliausim po kalnus, po miestelius, domėsimės tradicinę kultūrą. Bus tikrai labai įdomu, prisijunkite. Spaudžiame prenumeruoti, varpelį, kad gauti pranešimus apie naujus filmus ir žiūrime toliau. Vykstu į seniai trokštamą aplankyti Pakistaną. Pasivaikštau naujame įspūdingame Stambulo oro uoste, kur visose parduotuvėse tviska prabanga. Todėl pasirinkau Pakistaną. Todėl, kad čia gyvena vieni draugiškiausių žmonių pasaulyje, kurie myli ir padeda keliautojams. Prieš 5 metus šalis vis dar buvo nesaugi dėl teroro, tačiau dabar viskas pasikeitė ir atvykėliai laukiami išsiestomis rankomis. Šalis apsupta nuostabios gamtos. Šiaurinė Pakistano dalį juosia Himalajai ir Karakurumo kalnai, o Gilgit Baltistan. Greitkelis jungiantis Pakistaną su Kinija, traktuojamas kaip vienas gražiausių kelių pasaulyje. Čia galime žygiuoti po kalnus, kopti į bazinės stovyklas ar aukščiausias pasaulio viršukalnės, kurių Pakistane yra net 5 iš top 10. Kultūrinis paveldas taip pat labai įdomus. Senoji tūkstančius metų menanti istorija atsispindi šių dienų vietinių gyvenimuose. Šalis skurdi, trečdalis gyvena žemiau skurdo ribos, kuri Pakistane yra tikrai žemai nuleista, todėl dar nėra stipriai apnuodyta kapitalizmu. 5 valandų skrydžio, aš jau Pakistane. Kelionę pradedu Islamabade, naujojoje sostinėje. Pirmas vaizdas išėjus į gatvę širdies neglosto. Dega pastatas. Gaisro priežastys nežinomas ir tai sukelia įvairių minčių, prisiminus faktą, kad šalis anksčiau garsėjo terorizmu. Pro akis nepraslysta Afganistano virtuvės restoranas. Kadangi jų maisto dar nebuvau ragavęs, todėl mielai išbandžiau. Pakistane keliaudamas 3 savaites tikrai dar spėsiu išragauti jų vietinę virtuvę. Todėl dabar duoklė Afganistanui, kur gomurį užpildo įdomus prieskoniai ir magiškai skanus grilio patiekalai. Su Kabulo restorane dabar ragausiu maisto. Kaip Kabulo nepasiseks nuvažiuoti, tai bent jau paragausiu. Daržovės. Dūnai su jėtame. Esu Islamabado prabangiam rajone. Einu link šventyklos. Rajonas neblogas, daug ambasadų. Kareiviai prie geriausių namų stovi. Apsauga pasamdyta. Lankausi Faisalio mečetėje. Tai yra didžiausia Pietų Azijoje ir 5 pagal dydį mečetė pasaulyje. Statinys savo stilistiką imituojantis beduinų palapinę. Išties atrodo įspūdingai. Turkų architekto suprojektuota mečetė prieš 50 metų pastatė Saudo Arabijos karalius. Tuo metu ji buvo didžiausia pasaulyje. Įdomus faktas, kad mečetės dydis matuojamas ne pagal statinio parametrus, tačiau pagal talpinamą maldininkų kiekį. Šiuo atveju 100 tūkstančių. Esu prie Faisalo mečetės Islamabade. Čia turbūt viena didžiausių mečečių Pakistane. Nauja, bokštai dideli, bet nėra nei vieno baltožio daugiau, tik vietiniai. Nusifotografavęs su vietiniais, vykstu į Islamabado priemiestyje esantį kaimelį Saidpur. Čia viskas kaip prieš 1000 metų, tik kad plastiko šiukšlių tada nebuvo. Oškelių turgelis, pardavės iškart išdarnėja nusipirktą oškelę ar avelę, smalsus vietiniai ateina pakalbinti, puikus laikas. Taip sudėmėsi. Išaušus naujam rytui jau sėdžiu oro uoste skristi į Pakistano šiaurėje esantį miestą Gilgit. Priešais mane laukiamajame kavinė pavadinimu Kabum. Visur tie ženklai. Gerai, kad uždaryta. Skrendu į šiaurę, į Gilgit. Gal ir neatrodo saugiausias lėktuvas, bet jeigu Europą leidžia skraidyti Pakistano avialinijom, tai gal ir neblogai. Nu, sveikas gyvas. Sutukau 2 paras laiko, 1 valanda skrydžio tik tai. Labai faina buvo skris, gražias viršūnės. Geras buvo skrydis. Pilotas sako, pažiūrėkite į kairę pusę vieną viršūnę, pažiūrėkite į dešinę pusę kitą viršūnę. Tada vėl už kelių minučių sako, vėl pažiūrėkite į kairę, vėl pažiūrėkite į dešinę. Taip, gal pas 4 kartus sakė, iš tikrųjų įspūdingi kalnai buvo skrendant, labai įdomu.
dabar irgi geras įspūdis, labai jau pradėjau važiuoti Karakorumo greitkeliu. Kalnai tai įspūdingi, kaip iš Lietuvos tiesiai atskridus lygumų kraštų, tai čia wow, didelis skirtumas iš karto. Tai dabar planuoju 10 dienelių pasivažinėti po kalnus. Patrekinsiu gražiausiose vietelėse, paskraidysiu, prisidariau paso kopiją, nes sakė, ant visų checkpointų prašo, pasiruošiau. Žiūrėkit, kaip atrodo Land Cruiseris, čia mano vairuotojas, tarifas. Atvykęs į Gilgit, šoku į visureigį ir mėgaudamasis įspūdingų kelių važiuoju pusryčiauti į kavinę su nuostabiu vaizdu į didingai 7 km 788 m aukščio Rakaposhi kalną. Pravažiuoju pro šalį esantį senąjį šilko kelią, čia įskaptuotame uolose kelyje eidavo nešuliais apkarstyti arkliai. Ne kasdien pusirčiavau prie 7,8 viršūnės. Dvinelis, daržovės, kiaušiniai. Dėl buvusio terorizmo finansavimo ir pinigų plovimo, Pakistanas yra finansų juodajame sąraše. Padėtis gerėja, tačiau jis vis dar blokuojamas tarptautinių bankų. Čia tik retas bankomatas priima vizą korteles, o jei priima, tai dažniausiai ne vietinis, bet saudo-arabiškas. Apskritai šalies finansai maudosi savo prūdę su Kinijos ir Afganistano intakais. Iš esmės, finansų sektorius per daug nieko nesiskiria nuo Amerikos priešų. Irano ir Šiaurės Korejos, Afganistanas ir Pakistanas lieka juodosiomis skylėmis. Polių sezonas dabar, pakuoja į dėžės ir veš. Lipu į Baltito fortą aukštai, sunku, bet turėtų būti neblogai. Aplankau Baltito fortą. Šis 18 amžiaus pastatytas fortas slepia daugias sluoksnė istoriją, nes valdant skirtingoms dinastijoms nuolatos buvo atnaujinamas. Fortas nebūtų fortas, jei nebūtų pastatytas aukštai, norint puikiai apžvelgti teritorijas ir gintis. Tačiau man jis tarnauja, kad galėčiau pasimėgauti vietovių vaizdais. Prekeivis pagamina abrikosų sulčių ir pavaišina ką tik nuimtomis džiovintomis vyšniomis. Vynogės dar tik sirpsta, rudens peigas dar neatėjo šias vietovės. Šiuose kalnų miestelių parduotuvėlėse pilna džiovintų vaisių ir įvairiausių rūšių riešutų. Ant stogų vis dar džiūsta obolių skiltelės. Viskas užauginta vietoje, graikiški, kešių, na tai abrikosai, sakė. Migdolai. Žodžiu, daug augina. Siauromis gatvelėmis vaikščiodamas ir fotografuodamas senutes, ateinu iki 1100 metų senumo Aldit forto. Šis baltiesiems hūnams priklausęs fortas matė ir budizmą, ir hinduizmą, ir islamą. Pasak senolių, fortą pastatė Aleksandro didžiojo kariai, kuomet traukėsi iš Kinijos. Vaikštau po Adito fortą. Labai faina šiai fortas ir šalia tradicinės miestelis. Ir tą močiutę, kurią matėt, jie yra 105 metai. Puikiai kalba, girdė, mato. Nu, prašau, gyveni kalnuose, vaikštai, fiziškai judi, organiniai vaisiai. Labas rytas, tai
tokie vaizdai kaip už milijoną, bet sumokėjau tik 15 dolerių. Vakare užkopiu ant kalno pasitikti saulėlydžio ir staiga išgirstu sprogimą. Nežinau, kas ten įvyko, tačiau neatrodo, kad Pakistanas atsikratė savo terorizmo etiketės. Pažiūrėkit, kažkas sprogo. Pažiūrėkit, koks grožis. Esu Gilgite dabar. Ruduoju ateina čionais. Medžiai geltonuoja. Žiūri, gražu, vėjo nėra. Saulė leidžiasi, pasakai. Vėl katalus yra uždraustas. Klausiau, sakė, vieno 10 eurų skardėje. Besigrožėdamas kalnų vaizdais, vykstu prie Atabad ežerą. Čia žydrama ežero vandenyje, galima pasiplaukioti valtele ar suvalgyti grilintos avytės ant kranto. Užsuku į Gulmit kaimelį esantį tradicinį namą, kur galima pasižvalgyti, kaip vietiniai anksčiau gyveno šiose vietovėse. Matot, Afganistano raštas. Buhano koridoriaus. Esu dabar tradiciniam namelyje. Matot, Afganistano raštas. Iš Buhano koridoriaus virtuvė ir suvykla ir lovytės. Visai čia jie neblogai gyvena anksčiau. Toliau žygiuoju link Pasų ledyną, pereinu per kabantį pėsčiųjų tiltą. Prašom, kiek visko turi pinigų iš visų šalių, žmonės pasirašo. Pažiūrėkit, koks grožis, baltasis ledynas. Vau, ne, grožis labai. Jis arčiau vaizdai atima žadą. Susiformavusios baltojo ledo piramidės, toliau esanti viršūnė, tikrai priverčia pagalvoti, kad mūsų pasaulis yra nuostabus. Praleidžiu gerą valandėlę sėdėdamas ir siurbdamas į save vaizdus. Emocijos užplūsta, iš pradžių fiziškai išsikraunė, lipdamas į kalną link ledyną, o po to jau mintis įvairiausias pačias geriausias užplūsta, gerą pabūtę. Tik kai saulė pabėga, tu norisi pabėgti nuo ledyną. Su marškinėliais nėra šilta, bet gera.
sekanti vietovė Hopar slėnis. Jame esantis kaimas ir ledynas. Čia jau rudeniškos spalvos sodrėja ir ledynas tamsėja. Dienomis jis jau nebetirps, nes pakankamai šalta. Nulipus nuo ledyno, vietinis kaimo gyventojas pakviečia arbatos ir papasakoja apie savo gyvenimą. Pasidomi, iš kur atvykau, žinoma, pasako, kad aš esu pirmas sutiktas lietuvis šioje vietovėje, kaip ir daugelė kitų aplankytų vietų. Nustebina mane tuo, kad savo kieme augina marihuaną. Vietinis pakvietė mus arbatos. Labai draugiškia. Labai smagu. Kur čia tunč bijuo, be? Čia gamnutį baigane tayaru jama ese da gur kate pasandilake ka doval thal khuas ke khukaban amana da se del ke div shaban del div sa dra pitiya nya thum san kate da ka istimal be bila shukaban garum michi bi nežinau, man tai čia keista, auga kanapės visur rūkomosios, o šalia stoja policijos mašina. Viskas gerai, leidžiama. Kaimelėje didelis sambūris žmonių. Senoliai ratu susėdę ant kėdžių, jaunimas stovi šalimais, kažkas vyksta. Pasirodo, vyks savivaldos rinkimai ir kalbės vietinis kandidatas. O tai yra pakankamai didelis įvykis šiame kaime. Atėjęs kandidato atstovas mane pasikviečia ant piedestalo, supažindina su kandidatu ir pasiūlo prie jų prisijungti. Kandidatas akivaizdžiai patenkintas, kad vakarietis turistas jiems spaudžia ranką. Turbūt mano, kad vietiniams kaimo gyventojams tai padarys įspūdį. Išėjęs iš susirinkimo, pasiklausinėjau žmonių apie rinkimus, pasirodo, rinkimuose dalyvavo tik tas vienas kandidatas. Kodėl šioje kelionėje turiu vairuotoją? Nors mielai vairuočiau pats, ką ir darydavau ankstesnėse kelionėse. Atsakymas paprastas. Pakistane niekas nenomuoja visureigių be vairuotojo. Tam yra svari priežastis. Nėra draudimo. O draudimo nėra todėl, kad automobiliai oficialiai neregistruoti. Juos iš Japonijos vežu į Dubajų. Dubajus nelegaliai apeidamas sankcijas parduoda Afganistanui, o vėliau kontrabandos būdu atgabena į Pakistaną. Čia valstybiniai numeriai daugiau simboliniai, kad nesuklystum, kuris automobilis stovėjimo aikštelėje yra. Tokių automobilių savininkai net neleidžia išvažiuoti į kai kuriuos regionus, nes jų tiesiog netektų. Automobilio kaina, pervažiuojant kontrabandos būdu, per kiekvieną valstybę dvigubėja. Čia 15 metų visureigis kainuoja tiek pat, kiek naujas Lietuvoje. Jums kyla klausimas, kaip tokioje ekonomiškai atsilikusioje šalyje įmanoma nusipirkti 40 tūkstančių eurų vertės visureigį. Pasirodo, kad savininkas, nusipirkęs, turi net 8 tokius visureigius, paklausus, ko verčiasi, atsakė, jog brangakmeniais. Pasidarė viskas aišku, nes šalia esančiame Afganistane jų daugybė. Čia visur vyksta kontrabanda ir pogrindinė prekyba. Galiausiai dabar plenelės, ką tik iš kartos. Žiūrėk, labai graži. Labai šiandien. Some for you. thank you so much. Musulmono gyvenimo pagrindą sudaro 5 ramščiai – tikėjimo išpažinimas, malda, rūpestis skurstančiais, pasninkas ir piligriminė kelionė į Meką, jeigu žmogus yra pajėgus ją atlikti. Musulmonai labai gerbė Jėzų, tebūnėjom palaimą ir laukia jo antro ateimo. Jie laiko jį vienu iš svarbiausių Dievo pranašų žmonijai. Musulmonas niekada nesako tiesiog Jėzus, jis visada prideda frazę tebūnėjom palaimą. Koranas patvirtina jo nekaltą pradėjimą, o jo motina Marija yra laikoma tyriausia moterimi visoje
šioje kūrinyje. Šeima yra islamo visuomenės pagrindas. Stabilios šeimos suteikiama ramybė ir saugumas yra nepaprastai vertinami ir laikomi jos narių dvasinio augimo pagrindu. Išplėstinių šeimų egzistavimas sukuria harmoningą visuomenę, o vaikai yra branginami ir dažniausiai palieka namus tik tuomet, kai patys sukuria šeimas. Nesvarbu, ar moteris vieniša ar ištekėjusi, islamas laiko ją asmenybę, turinčią teisę disponuoti savo turtu ir pajamomis. Ištekėdama moteris gauna dovanų kraitį iš savo vyro, kurią ji gali panaudoti savo asmeninėms reikmėms. Ji taip pat nekeičia savo pavardės į vyro, o pasilieka savo mergautinę pavardę. Tiek vyrus, tiek ir moteris islamas moko rengtis kukliai ir oriai. Tačiau kai kuriuose musulmoniškose šalyse egzistuojančios moteriškos aprangos taisyklės yra vietinių papročių atspindys. Tai atsisveikinu su Hunza slėniu, vyksiu dabar link Čitralio per kalnus. Labai gražu buvo. Kiekvieną dieną, kiek važiavau, tai vaizdai wow. Visada norėsi per langą žiūrėti. Snausti mašinai nesinori, kai tokie gražus vaizdai per langą. O dabar visiškai pradėjo keistis. Spalva kalnų pasikeitė. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Kaip ir krikščionybė, islamas leidžia kautis, ginant save, savo religiją arba ginant tuos, kurie buvo jėga išvaryti iš savo namų. Ši religija nustato griežtas kovos taisyklės apimančias draudimą žaloti civilius bei naikinti pasėlius, medžius ir gyvulius. Musulmonų nuomonė neteisybė triumfuotų pasaulyje, jei žmonės nebūtų pasiruošę rizikuoti savo gyvybėmis vardant kilnaus tikslą. Taigi karas yra kraštutinė problemos sprendimo priemonė, paklūstanti griežtoms šventosios teisės nustatytoms sąlygoms. Iš arabų kalbos išvertus terminas džihad reiškia kova. Ruduo čia jau ateina. Temperatūra žemėja truputėlį. Medžiai tai nuostabus geltoni. Įdomi forma. Vau, nu tikras grožis iš tikrųjų. Tokios spalvos gražios, rudeniškos. Jau persikų medžiai pradėjo raudonuoti. Nuostabu. Upė žydros spalvos, vanduo toks švarus. Upėtakiai, sakė, veisasi, gaudo jas, valdo. Didelį neužauga, bet vis tiek. Gamta tai kažkas tai tokia. Pupelės vietinės. Suvaizdu į kalnus. Ten beje matot tą kelią nueina, tai vietiniai pavasarį gena savo avis už kalną pasiganyti. Išeina 5 mėnesiam, dabar eina rudenį, vėlyvą. Čia pati duonelė jų iškepta šviežiai, su daržovėlė, pupelė. Labai skanu, padaržas labai skanus. Tai nežemiško grožio, net nežinau, kada gražiau, ar pavasarį, kai žydi viskas baltai, ar dabar, kai geltonai. Kokių yra gražių vietų pasaulyje. Tikrai keliausiu dar daug ir ieškosiu dar geresnių vietų. Bus ir filmų daug. Dėl to spauskite prenumeruoti varpelį, kad gaut pranešimus. Tikrai bus daug filmų ir gražių. Susitiksime kitą kartą. Iki.